Labas vakaras, tiesioginėme Lietuvos ryto televizijos eteryje, nuoga tiesa ir jinai šiandien išskirtinė. Mat, Lietuva šiandien buvo, na, iki kaklo, gal iki šitos vietos panardinta į mūsų elito tą užkulisių, nu, nepersistengsiu sakydama, unitazą. Ir dabar Grybauskaitės pasirodo savo patikėtiniu buvo pasidariusi paskolą dėžutėje mūsų Masiulį. Bet maža to, jam padedant jį rinko pinigus rinkiminiai kampanijai. Šiandien buvo smokta atgal. Šiandien skalikų pavadintas žurnalistas Tomas Dapkus apkaltintas politikų šantažus veikiant koncerno MG Baltic naudai. Pats koncernas yra įvardintas jau VSD kaip grėsmė nacionalinė saugumui. Nors būtent ši žiniasklaidos grupė, kurią valdo MG Baltic, buvo pati lojaliausia tiek Grybauskaitei, tiek partijoms, dviem partijoms, kurios irgi paaiškėjo šio skandalo metu, per kurias jį veikia, tai yra liberalams ir konservatoriams. Visi išvardinti politikai, ir čia yra svarbiausia, ir jų grupės ar grupuotės, dabar jau reikėtų vadinti, visą laiką reikalavo iš mūsų, ta prasme, iš piliečių, kurie valdžios neturi, lojalumo sau kaip patriotizmo. Pavyzdžiui, toks Steponavičius netgi įstojo į Šaulių sąjungą prieš eidamas duoti parodymus korupcijos byloje į STT. Ir su tom Šaulių uniformom ir naujausia ekipiruotė, na, fotografavosi beveik visi tie žmonės, kuriuos mes dabar įvardinam kaip Lietuvos direktorius. Ir būtent jie, kaip tą savo politiką sugalvojo globalią Lietuvą, tai jie sakė, kad mūsų emigracija, mūsų vaikų emigracija yra nieko blogo, tai jie sakė, kad negalima priešinti mūsų žmonių, Lietuvos žmonių vargimo, tai yra skurdo, su didėjančiomis ir vis didinamomis išlaidomis karybai, nes tai yra labai nepatriotiška, ir visą jie tai sakydavo įsisegę tą neužmirštuolę atlape. Šiandien mes jūsų klausime visiškai priešingo dalyko. O jūs, runkeliai, kaip jūs galvojat? O kilus realiai grėsmė į Lietuvai, mūsų elitas išeitų ginti Lietuvos, būtent Lietuvos, su ginklu, tuo, su kuriuo mėgsta pozuoti Facebook'ose. Mūsų studijos telefonas 85-203-4537 ir mūsų išskirtinis, mano išskirtinis svečias ir jūsų šiandien yra profesorius Vytautas Radžvilas, kuris už kitokią negu generalinė linija nuomonė yra metamas iš universiteto. Profesoriau, dabar jūs sakote, kad dabar viešai erdvė, nu, tam elitui dirbantis jūsų kolegai, kolegos jie bjaurisi viskuo, kas yra lietuviška, kas yra lietuvybė. Jūs sakote, kad jie taip smarkiai išsižadėjo Lietuvos, kad iš principo tik tai va, paprasti žmonės dabar gali apginti Lietuvą. Nu, ko jie reikia ginti, profesoriu? Na, aš esu ne kartą sakęs, kad patriotizmas vis dėlto parodomas sunkiais tautai ir valstybei momentais. Lengva būti patriotu, kai viskas klojasi labai sklandžiai. O tai, kas vyksta ir universitete, ir visoje visuomenėje, yra absoliučiai neišvengiamas reiškinys, nes mes priėjome tašką, kai pozicijos išsiskirs. O reikalo esmė labai paprasta. Prieš gerą dešimtmetį, o tiksliau 15 metų, mes įstoję į NATO Europos Sąjungą, nutarėme, kad visam laikui įplaukėme į saugų uostą, kuriame laukė tik auganti gerovė. Ir labai mažai žmonių suprato, kad bet koks politinis darinys, bet kokia pasaulio tvarka anksčiau ar vėliau keičiasi. Aš galiu pasakyti, kad esu iš principo ir narystės Europos Sąjungoje, nes Lietuva viena negali išlikti, ir jo labiau NATO šalininkas. Tačiau visada žinojau ir atsiminiau, kad nors ir labai svarbus NATO įsipareigojimai, vis dėlto Lietuva jie nėra besąlygiški. Šiaip ar taip, nepaisant skambių kalbų, trijose Baltijos valstybėse yra viso labo 3 batalionai. Jeigu kalbame apie Europos Sąjungą, tai irgi
išvalgesnis politikos analitikas supranta, kad kalbos apie tautų draugystę, brolybę ir panašius dalykus visada slepia tam tikrą interesą. Taip. Ir kad tie interesai išsiskiria, rodo atrodytų labai banalus faktas, kad vidurio rytų Europoje, tai yra naujokių šalyse, pardavinėjamas net antrarūšis maistas. Taigi, galiausiai kas nutiko, jau 2008 metais, kai prasidėjo didžioji krizė, tiesiog supratau, kad vis dėlto tie dariniai nėra tokie tvarūs. Ir jokių būdų nelinkėdamas jų žlugimo, priešingai manydamas, kad tai būtų labai didžiulė katastrofa Lietuvai, vis dėlto kaip akademikas mėginau kalbėti apie tai, kas vis dėlto yra negerai ir pavojinga Lietuvai. Bet yra žmonės, kurie aptarnavo štai šitą mąstymo paradigmą, kaip jau minėjau, kad mes judame į rojų. Taip, šitie žmonės iš šitokio darbo, jie tiesiog savo ruoštų kūrėsi savo asmeninę gerovę ir kuomet išgirstamos kritiškos pastabus, jeigu norite blaivus požiūris, tai pasigirdo kalbos, kurios buvo, tiesą sakant, regėtos ir girdėtos anais laikais. Jeigu tu pasakai ką nors kritiškiau, vadinasi, tai euroskeptikas, griovėjas, priešas ir net nepagalvojama, kad vienas dalykas yra norėti griūties, kitas dalykas sausai konstatuoti, kad kažkas negerai. Ačiū profesoriu, mes dabar trumpai išsiskirsim su žiūrovais, o po pertraukos vis dėlto praktiškas klausimas. Ar įmanoma, ar yra šansų dar atsiimti Lietuvą iš tos savanaudės gaujos, kuri iš tikrųjų gauna daug naudos, kuri iki Lietuvos paprastų žmonių neateina iš tų visų narysčių. Bet ar įmanoma atsiimti po trumpos pertraukos? Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją. Profesoriu, tęsiant mūsų kalbą, kaip jūs galvojat, kaip jūs atsakytumėte tą klausimą, ar va šitas elitas, jisai, jie eitų ginti Lietuvos taip, kaip jie pozuoja? Na, Lietuvos istorija jau ne kartą parodė, kad elitas, galbūt dėl istorinių aplinkybių, niekada nebuvo tvirčiausia valstybės atrama. Po karo Lietuvą gynė vis dėlto paprasti kaimo berneliai. Lygiai nors elitas labai garsiai deklaravo, kad jis pasiruošęs galvas guldyti už brangiąją tėvynę. Ir lygiai tą patį, kai mes matome vis dėlto tam tikras neryštingumo servilizmo, tautinio ir valstybinio mąstymo stokos apraiškas, tuo yra rimtas pagrindas suabejoti. Na, tiesiog yra toks dalykas kaip elementari psichologija. Įsivaizduokime, kuo yra ypatinga Lietuva. Mes ratifikavome konstituciją Europai, kuri net nebuvo priimta. Nebuvo skaita. Taip, vieninteliai net neskaitė. Gali kiek nori piktintis, sakyti, kad tai yra savo elito juodinimas, bet vis tik norisi paklausti, kuo tada skiriasi toks elgesys nuo 400 metų liaudės Seimo, juk vis dėlto, jeigu ta konstitucija būtų priimta, jinai lemtų mūsų gyvenimą galbūt ištisiems dešimtmečiams. Štai jūs dabar palygino, ta prasme, išdavystę tokią... Taip, noriu pasakyti, kad realios išdavystės pirmiausiai vyksta protuose. Jeigu nesupranti iš tiesų, kas yra tauta, valstybė ir nesi išsiugdęs nuostatos, kad jos yra besąlygiškos vertybės, natūralu, kad jos yra lengviau išduodamos. O Lietuvos silpnoji vieta yra ta, kad mes neturėjome ilgą laiką valstybingumo tradicijos. Net jeigu lyginame Lietuvą su, pavyzdžiui, Lenkija, Vengrija ar tokiamis šalimis, jos nors buvo Sovietų Sąjungos satelitai, vis dėlto jos dar buvo valstybės. Tuo tarpu mes buvome administracinis Sovietų imperijos vienetas, todėl ir mąstymas buvo formuojamas administracijos valdininkų. Ir tuo tarpu administruoti teritoriją ir būti atsakingam už tautos valstybės likimą yra visai kas kita. Pane Gentvilai, tas dabartinis skandalas, būtent elito, toksai susipliekimas pusių, labai smarkiai susijęs dabar su liberalų sąjunga. Kaip ir būtent apie jūsų partijos vaidmenį kalbama kaip apie grėsmę nacionaliniam saugumui, visi tie santykiai, viskas sukasi apie jūs. Kaip jūs pritarėt, kad tie visi dalykai iš tikrųjų sudaro grėsmę Lietuvos kaip išlikimui? Nes nacionaliniam... Labas vakaras, visų pirma visiems. Tai taip,
ką mes matome grėsmę, tai kad yra užaugę iš tikrųjų labai įtakingi verslo klanai, korporacijos, ir tai yra ir minima MG Baltic, ir žemės ūkyje, ir kitos korporacijos, ir jos daro begalinę įtaką. Premjerai, ministrai gali keistis, bet tikrai yra interesų grupės, kurios veikia. Ir nėra rasta atsakymo iš tikrųjų šiandien, kaip politinės partijos galėtų sustiprėti ir būti nepriklausomos. Mes vis dar galvojam, kad politinės partijos formuosis, tik iš idėjų politikai eis ir bus tokie protingi, kad sugebės suformuoti, sutelkti organizacijas, bet iš tikrųjų skurdžios partijos reiškia, kad jos yra lengvai įtakojamos. Ir mes matom pavyzdį. Liberalų yda šiandien yra, kad mūsų lyderis iš tikrųjų mums nežinant tiesiogiai bendravo. Teismai pasakys, ar tai buvo už įstatymų ribų, bet mes matome nuo vieną epizodą. Bet mes matome ir tai, kad MG Baltic susitikinėjo su keturiom partijom. Tai yra ir socialdemokratais, konservatoriais ir darbo partija. Tai buvo gana sisteminis veikimas, ta prasme, ir tai yra tik vienas epizodas, ką Lietuvos teisėsauga užčiupė. Tai yra sisteminė problema, apie kurią mes turim šnekėti, ir čia reikia šnekėti ir apie valstiečius, kurie yra dar kito koncerno įtakoje. Ir žinot, tas koncernas jiem ir dovanas įteikia, tie patys žmonės ir vaikšto su tom dovanomis ir įteikinėja rinkėjams. Tai klausimų yra daug neatsakytų, ir liberalai yra papuolę į atyratį, bet sistema yra, problema yra sisteminė. Na, jūs kai veršius ten pradavinėjo, tas balsuos, tai panas balsuos. Na, nepasakyčiau, nes visgi partijoje, kaip ir kiekvienoje partijoje yra valdyba, yra kolektyviniai sprendimai, o ką konkrečiai partijos... O kur jūs jau buvot pasipriešinę taip jau? Na, galų gale mes nežinojom, kas tartasi už mūsų nugaraus. Tik dabar, po 2 metų, mes pamatome bylos medžiagą, o ne žiniasklaidą. Yra versija, kad ten tie pinigai buvo skirti partijai. Dėl to partijai ir pateikti įtarimai. Dar kartelis, prašau. Yra versija, kad ten jums visiems buvo skirti tie pinigai. Jisai nesau norėjo. Jisai tiesiog dabar gindamas partiją taip elgėsi. Pamatysim medžiagą, bet pas mumis aš priminsiu, kad darytos kratos ir partijos būstinėje, ir kitur, bet konkrečiai kaltinamasis aktas ir pinigai rasti yra tik tai pas Eligijų Masiulį asmeniškai namuose ir kitose organizacijose. O darbo partijos jūs kokiu nors skirtumą mato dabar ir kai jau sužinojot labai daug? Aš milžinišką skirtumą matau, nes tą minutę, kai Eligijus Masiulis tapo įtariamuoju, tai jis atsistatydino iš visų postų, išėjo iš Seimo, nebesirodo su liberalų sąjūdžiu. Ne, bet iki pagavimo momentu. Tuo tarpu darbo partijoje tas pats Vytautas Gapšys buvo štabo pirmininkas į tos pačius rinkimus, liko, ėjo į spaudos konferencijas bendras, jis buvo sistemos žmogus. Eligijus Masiulis buvo izoliuotas iš mūsų organizacijos, nuo jo iš esmės buvo atsiribota ir tai yra jo asmeninė problema. Bet ten po to Steponavičius, ten daug daugiau visokių. Tyrimas įrodys, bet konkrečiai dėl Steponavičiaus jis yra suspenduotas, frakcijos posėdžiuose nesilanko. Mes padarėme savo išvadas, darbo partija tuo tarpu elgės visiškai skirtingai. Pone Kuly, o jums kaip atrodo iš šalies šitas visas? Man atrodo, kad reikėjo iš tikrųjų pokalbių, kaip mes keisim sistemą. Kaip mes atgausim pasitikėjimą politikų visuomenės rate. Ir dabar, kai jūs sakot, kad partijos yra suvargusios, tai toks natūralus klausimas visuomenė, ar ne? Kiek milijonų reikia partijai, kad ji nebesijaustų suvargusi ir būtų laisva, nepriklausoma, turtinga, ar ne? Bet jeigu mes tokiom kategorijom mąstysim, kiek dar galim iš to vargo partijas vaduot, aš manau, mes eisim visai kitu keliu. Mes griausim, dar daugiau griausim visuomenės ir politikų pasitikėjimą. Mes turėtume kalbėti apie taisyklės. Apie taisyklės ir principus. Kažkada Gintaras Beresnevičius prieš 20 metų rašė, kad lietuviai šiandien primena švelniai paklaikusių genčių konglomeratą, mėginančių kurti valstybę. Tai mes, mūsų konfliktai dabartiniai parodė, kad mes reaguojam kaip gentis. Štai yra konservatorių ir Dalios Grybauskaitės gentis, ar ne, yra valstiečių, yra Ramūno Karbauskio gentis, yra dar kita gentis. Ir tos gentis tarpusavį grūmėsi, nesusitardamos dėl bendrų civilizuoto gyvenimo taisyklių, dėl respublikos taisyklių. Tas pats Arvydas Šliogeris kažkada gražiai kalbėjo, kad jeigu visuomeniai nėra nerašyto garbės kodekso
ir bent rato, pakankamo rato žmonių, kurie įsipareigotų to garbės kodekso laikytis, ta visuomenė neturi ateities. Tai mes šiandien esam praradę tą garbės kodeksą, besigrumenčios gentis, ir nėra net pastangų tartis dėl garbės kodekso, įsipareigoti jam. Aš manau, kad toj krizėje atsidūrus, kai Eligijus Masiulis pradėjo sakyti, kad jis ten kalbės prieš porą metų, tai buvo laikas, kai reikėjo imtis ir pradėti rimtą kalbą, ar ne? Na, kaip mes norim elgtis, kaip mes norim gyventi, kad ramia sąžinė galėtume Lietuvoje gyventi. Tai šitas neįvyko. Kaip jūs vertinat, kad va, tie kompromatai, nu, jie naudojami kaip kovos įrankis? Ne, tai muilas, nu, netampa muilu, kuris išvalo tas, nuo purvo tą sistemą. Tie visi žinojimai. Taip, tai va, kai gentis kaunasi be taisyklių, mes klampinam savo valstybę vis giliau. Tai gerai, ponia Valdai, jūs galit, atsiprašau, taip, aš užlaikiau labai ilgai mūsų žiūrovas skambutį. Labas vakaras. Labas vakaras, prašom jungtis į mūsų pokalbį. Ar jūs pasitikit mūsų elitu? Alo. Taip, mes jūs girdim. Prašom jungtis. Labas vakaras. Taip, klausom jūsų. Labas vakaras. Labas vakaras. Apie mūsų elitą galiu pasakyti. Tokia va ponia kaip Juknevičiumi. Tokia pati ponia kaip Laisvės alėja prieš nepriklausomybės laikais vaikščiojo karininkai, kada valstybė mokėjo, Lietuvos valstybė mokėjo ne 2, o 8%. Ir paskui tie patys karininkai suglaudė užpakalius, išvažiavo į Rusus, į Sibirą išvažiavo savo norų, ir Rusams atidavė, reiškia, visus ginklus, sandėlius, nors galėjo susprogdinti. Ir liko tik tai tokie patrusi kaimo berniokiai, kurie kaip Ramonauskas, Lamingas, Amžinatės, jiems garbėjo ir jie taip toliau. Tai va, tokie va ponės, tai yra, jie išlys, nu, kaip ponė, jis nevičiam visi plasalį žuvių ir taip toliau. Ir jie, galima pasakyti, tai vieną dalyką išlys tos. Ir tu didžiausia bėda, ne ta, ką mes sprendžiam, ne šitą, bet didžiausia bėda, tai yra korupcija Lietuvos Respublikos. Tai yra didžiausia problema. Bet didžiausia už korupciją dar didesnė problema, tai yra, kaip Masiulis pasakytų, nes Masiulis labai kovojo už korupciją. Nu, mes žinom tą. Masiuliškas, ką reiškia, galima net įvardinti, masiuliškai reikalai. Tai reiškia, tai va, didžiausia bėda, tai kova su, nes jis amžinai kovojo su korupcija. Tai va, tai didžiausia bėda yra ta, kad kova su korupcija, reiškia, panaši į šunį, kuris, reiškia, tai už korupciją didesnė bėda, tai yra kova su korupcija. O kova su korupcija, tai panaši į šunį, kuris bando įkasti savo odegą, sukasi aplinkui. O tai va, turbūt iš šono. Kad jis sukasi. Ir niekaip aplink savo, jie negali odėvos pagauti. O paskui kaip baigia, nu. Ačiū Jums labai. Ačiū Jums už Jūsų nuomonę. Valdai, Jūs galėtumėt pakomentuoti, Jūs pasitikit, Jūs tikite, kad šitas elitas, jisai kaip iš mūsų yra reikalaujama ir mums žmonėms yra nuolat aiškinama, kad mes turim didį priešą, kad turim būti susitelkę, nekritikuoti valdžios, nematyti ir tas lojalumas pakišamas kaip nu, patriotizmas? Aš galvočiau, taip mano asmeninė nuomonė, aš kol kas netgi pradėsiu nuo to, kad aš nematau pirmiausia tam tikrų vertybių laikymosi pačių partijų, kurios būtų aiškiai kažkur tai išskiriamos į kairę, dešinę, pagal ekonominę kairę, ekonominė dešinė, tradicionalistė. Na, tą Darius jau pasakė, kad viskas yra absoliuti sumaištis, sakysim, po nepriklausomybės atgavimo prasidėjo visai kiti procesai, ne vertybių ieškojimo, o ieškojimo galimybių prisijungti prie pinigų čiaupų, kurie yra iš Europos ir filosofas Šliogeris, profesorius, yra tokia savoka idėjas žydrieji Europos komisarai. Vat štai prie šito žydrųjų Europos komisaro aš nelytinę prasme dabar kalbu, žydrieji, aš kalbu apie pinigų galios, apie pinigų galios kultūros, apie pinigų galios svertų veikimo visuomenėje ir iki šiol pinigų gale ji yra aukščiau tų vertybių, kurios gali, nu, turi turėti, privalo turėti partijos, prisistatydamos rinkėjams, ne ledais iš sraigtasparnių, sakysim, ne kažkokiam dovanom ar koncertais, bet iš tikrųjų, kad žmogus labai aiškiai skirtų, kas yra kas.
Ir, sakysim, dabar, kada pasitraukė didieji politikai, sakysim, nu, Brazauskas truputėlį apmažėjo galbūt tą kovą, gal labiau pakiliminė pasidarė tą pinigų kovą, atsistojimo prie pinigų čiaupo. Ir, sakysim, profesoriaus Radžvilo pašalinimas, aš manyčiau, kad tai yra pašalinimas iš universiteto, yra būtent tos pinigų galios tam tikros, nu, tapatybinančios, nupilietinančios, nulietuvinančios galios yra pasireiškimas. Tai pasireiškimas tuo, kad žmogus, kuris iš tikrųjų akademinė visuomenė ir apskritai visuomenė yra žinomas kaip tokios, nu, provalstybinės, prolietuviškos pozicijos reiškėjas, staiga tampa kita minčių, tampa valstybinėm universitete. Tai kokie čia procesai yra prasidėję, sakysim, net sakysim, toj akademinėje srityje. Aš atsimenu, kai dėl amžinatilsi Donskio pašalinimo buvo tas toks dalykas ir kada visa visuomenė sukilo ir jis liko ten toje vietoje, kiek aš žinau. Ir tuo metu aš buvau profsąjungoje, mes važiavom irgi su švietimo profsąjungos vadovu pas Donskį, mes sėdėjom su jo, kalbėjomės, ar mes negalėtumėm jo imtis gynybos, jo reikalų, jis tada mandagiai atsisakė, aš atsimenu, LRT, tada vyko visas veiksmas. Ir jis sugebėjo staiga gauti tą visuomenės palaikymą ir jisai liko. Tačiau čia dabar, vat, kas yra įdomu, sakysim, kad profesorių, sakysim, va šitą užstojo. Bet tai, žiūrėk, Valdai, kur čia yra grėsmė, kodėl tas lietuviškumas ir Lietuvos interesų, lietuvių interesų gynimas, taip, taip, kodėl tai yra kažkokia tai grėsmė, o ne, vat, korupcija, ne. Pradėkime nuo to, ką pasakė Darius, kuris, jo mintis buvo, kad šiuo metu nelabai yra ką ginti, nes iš tikrųjų, argi mes ginsim. Mes matėm mūsų kartą visą daugą, matėm kai ginama nepriklausomybė sausio 13-ąją. Bet tada nebuvo skirtumo į runkelius, elitą, nebuvo skirstumo į euroskeptikai, euroentuziastai. O dabar, argi žmonės gintų, tarkime, Europos fondus, ar žmonės gintų Europos komisarus, ar pagaliau, ar tie patys universitetų rektoriai guldytų galvas už anglų kalbą. Be abejo, ne. Ir čia būtent Vytauto Radžvilo istorija yra. Tai yra viena tokia gelminė, manau, kaip profesorius mėgstama savoka priežastis. Tai yra jo įtaka jaunai kartai. Vytautas Radžvilas, vienas iš tų retų mūsų profesorių, kurie tęsia prieškarinės Lietuvos Prano Dovydaičio ir ypač Stasio Šalkauskio tradiciją. Ta tradicija, kuri mums padovanojo ateitininkų federacija, kuri išugdė mūsų jaunimo porą kartų išauklėtų katalikišką dvasę. Ir kurie būtent buvo tie, kurie ėjo į miškus, tie, kurie atlaikė nutautinimo visas grėsmes. Ir šita visa profesoriaus Radžvilo linija, jinai visiškai prieštarauja ir mūsų visai švietimo sistemai, kurią ištikusi, manau, giliausia krizė. Aš neku, ne tik tai apie aukštojo mokslo, apie vidurinio mokslo, bet yra apie auklėjimo visą krizę kartos. Ir todėl Radžvilas yra vienas iš tų, kuris dar šitai tradicijai priešinasi. Ir už tai jį reikia žūtbūt pašalinti, kadangi tai yra kaip mums priekaištas gyvas. Tai, bet vis dėl to, žiūrėkit, Kada tas lietuviškumas, ponia Bernatoni, jūs galėtumėt paaiškinti, nes mes dabar visą laiką remiamės į Europos Sąjungą, lyg tai tai būtų kažkas tai vat, iš ten bendradarbiavimas elito ir gavimas ten visokios naudos, kada tas lietuviškumas ir Lietuvos interesai, būtent lietuviški dalykai ir savo tautos interesai tapo nu, kažkas tai, su kuo reikia kovoti. Nes profesorius, taip, jisai auklėja žmonės, jaunus žmonės, prisiminti, nu, iš kur jie yra kilę. Labą vakarą, mėla Rūta, visų pirma, aš negaliu susilaikyti, nepasveikinęs jūsų su spaudos atgavimo. Na, tai prezidentė ir VSD mums šiandien pasveikino su kultu. Kad mums visiems čia dalyvaujantiems tai labai svarbi diena, nes ačiū. Visi kažką tai veikiam, kas knygas rašė, kas daug dirbo žiniasklaidoje ir tam tikrą prasme tai svarbi ir susieta šventė su mūsų tema. Kaip atsitiko? Na, visų pirma, aš noriu
pabrėžti tokį dalyką, kad anksčiau prieš 20-15 metų viskas buvo aiškiau, nes buvo labai aiškios vertybės, mes žinojom, ką turim pasiekti, žinojom, kaip ir profesorius sakė, kad norime būti Europos Sąjungos nariai, NATO nariai ir tai turėjome tikslą, turėjom tos motyvus. Dabar gyvenimas tapo sudėtingesnis. Daugiau atsirado nuomonių ir matot ir Europos Sąjunga diskutuoja dėl savo ateities. Mes ir užsienio reikalų komitete, ir va, Mindaugai Europos reikalų komitete kūrėm įvairiausias koncepcijas, kaip Lietuva turėtų atrodyti. Vienas požiūris, politikų nuomonės labai skirtingos. Jūs tai vadina diskusija, profesorius išmetimai iš universiteto? Ne, Rūta, aš pabaigsiu. Ir tai didelė vertybė, kad yra skirtingi požiūriai. Yra pas mus ir federalistų šalininkų, taip. Yra ir tautiško požiūrio, yra tarpinis variantas ir visa tai yra diskusijos tarp pačių Seimo narių. Tai aš noriu pasakyti, kad nėra taip viskas paprasta, nėra viena nuomonė. Ir aš manau, kad tai duoda tam tikrą rezultatą. O dėl profesoriaus pašalinimo aš esu labai nustebęs, nes aš pamenu net okupuotojai Lietuvoje Vilniaus universitetas buvo daugiau liberalus, demokratiškas, kur būdavo keletą nuomonių, su kuo turėjo taikstytis ir tuometinė valdžia, nebuvo viskas taip sušukuota pagal vieną šukuoseną. Kodėl taip atsitiko, man sunku pasakyti, nes aš nesu dabar tos akademinės visuomenės narys, bet aš manau, kad tai, kas buvo kalbėta apie partijas, tai irgi ne viskas pasakyta taip, kaip yra, nes aš, žinoma, aš kaip naujasis socialdemokratas, senosius socdemus galbūt ir neturėčiau ginti, bet aš nesu girdėjęs, kad MG Baltikas būtų finansavęs socialdemokratus. Galbūt aš kažko nežinau, gal jūs kaip liberalai daug žinot apie tuos tą struktūrą, tai gal jūs daugiau žinot, gal mes irgi sužinosime. Todėl aš matau problemą, kad žmonėms pateikiama, kad partijos yra blogis. Taip. Tuo tarpu partijose yra visko. Yra žmonės, tie patys, yra įvairių žmonės. Perkami tie žmonės, kurie parsiduoda. Tiek politikai, kurie neparsiduoda, neperkami. Galbūt jie kukliau gyvena, bet jie išlaiko savo principus. Ir manau, kad ir mes tikėjomės daugiau iš visuomenės, iš pilietinės visuomenės didesnio aktyvumo. Dabar yra toks žmonių nusivylimas politika. Šiek tiek. Nors kai kūrėme naują partiją, atėjo daug naujų žmonių, jaunų žmonių, kurie nedalyvavę politikoj, kurie nusivylę ir buvusiom valdžiom, ir dabartinę valdžią, ir deda tam tikras viltis į savo dalyvavimą. Tai aš manau, reikėtų skatinti visuomenės žmonių dalyvavimą, nesvarbu, ar tai per politinės partijas, ar per politinius sudėjimus, kad būtų išreiškiama politinė. Aš norėjau gerbimo Jūsų paklausti, o kur buvo politikai, kai teisiamas buvo Bronislovas Genzelis, Romualdas Ozolas, kai buvo tyčiojamas iš pilietinės visuomenės ir fabrikuojamos tai pilietiniai visuomeniai politinės bylos? Iš karto po trumpos pertraukos mes kaip tik apie tai kalbėsim, nes labai galima ramiai taip užliuliuoti, kad čia yra diskusija, bet tai nebuvo diskusija, tai buvo tiesiog galių, valdžios galių naudojimas prieš kitą minčius, kas ir dabar vyksta su Vytautu Radžvilu. Susitiksim ir apie būtent apie tai šnekėsim po trumpos pertraukos. Sveiki, sugrįžę į mūsų studiją ir aš kviečiu įsijungti mūsų diskusiją dar vieną žiūrovą. Labas vakaras. Labas vakaras, ar jūs su mumis? Kol kas, man atrodo, labas vakaras, jūs mus girdit, man atrodo, jūs galėtumėte įsijungti pokalbį. Jeigu ne, tai vis dėlto, tęsiant šitą šneką, ponia Puidokai, jūs galėtumėte, jūs baigėt tą mokslą. Man galvoj iš tikrųjų sunkiai telpa, kad galima už lietuvybę šiais laikais netekti darbo.
Iš tikrųjų, teko baigti tą patį institutą ir labai puikiai suprantu profesorių Vytautą Radžvilą, nes pastaruoju metu Lietuvoje mes ėmėme bijoti pačių savęs ir tas lietuviškumo naratyvas tikrai šiai dienai yra patapęs tokiu, vadinkim, netgi nemadingu, nepolitkorektišku, tarsi visiems yra saugu sakyti, kad visa tai, viskas, kas yra globalu, yra gerai. Viskas, kas yra lietuviška, kažkaip nepopuliaru. Vat ir mano kolegas Simonas įvardino, kad Ramūno Karbauskio iš asmeninių lėšų padovanoti tautiniai kostiumai vaikams, darželinukams, pradinukams, tai yra kažkokia blogybė. Na, tai taip nėra. Jie siekiama stiprinti tautiškumą. Ir iš kitos pusės liberalizmas. Man labai gaila, kad ta ideologija buvo panaudota, kaip rodo Valstybės saugumo departamento ataskaita, sisteminiai korupcijai. Mes matom, kad nuo 92 metų įkurtas MG Baltic koncernas turėjo labai aiškius tikslus, susidėlioja, kaip daryti įtaką Seimui, vyriausybei, nutarė įkurti savo partiją ir 2006 metais buvo įkurta partija. Tai aš darau tokią prielaidą, kad tais metais buvo įkurta liberalų sąjūdis vasario 25 dieną. Tai ta partija buvo kurta, vadinasi, turint tam tikrų, ko gero, turint tam tikrų aiškių siekių, kad ta įtaka toliau būtų plėtojama, kad atsirastų reikiami įstatymai, kad būtų žymiai mažesnis baudimas už tam tikrus nusižengimus ir jie atvirai tą deklaravo, tą pažymą rodo. Tai aš manau, kad tai yra didžiulė problema, kad mes Lietuvoje per kelis dešimtmečius turėjom sisteminę korupciją, kad buvo nepopuliaru šnekėti apie tos dalykus, kurie skaudami yra, negražu buvo kritikuoti valdžią ir tokiu būdu mes tam tikra prasme sugrįžom į labai tokius niurius laikus, nes iš tikrųjų profesorius Vytautas Radžvilas išlavino visą kartą kritiškai mąstančių jaunų žmonių. Buvo sukurta organizacija Propatrija ir teko man pačiam taip pat su jais bendrauti, aš sukūriau savo universitete, kur dėščiau 12 metų to universiteto ir kitų Kauno universitetų pagrindų Rytojaus Lietuva jaunimo organizacija, kuri taip pat buvo tautiška, siekia posėlėti mūsų kultūrą. Ir bendradarbiaudami mes pamatėm, kad iš principo dabartinėme valstybės lauke mes esam nelabai pageidaujami. Nes toks požiūris yra šiai dienai nereikalingas ir nemadingas. Yra madingas sakyti, kad federacija, Europos Sąjungos federalizacija, tai yra teisingas kelias. O tie, kurie mano, kad tai yra būtent grėsmingas kelias, kuris gali sugriauti visą Europos Sąjungą, ką parodė jau Jungtinės Karalystės išstojimo procesas ir Brexitas, apie tai nėra susimąstoma. Bet aš manau, kad tiek Lenkija, tiek Čekija, tiek Slovakija, tiek Vengrija ir Austrija ir netgi Italijos rinkimų rezultatai visose tose šalyse patvirtina, kad Europos šalis su tūkstantmetė istorija nori būti savitos, išlaikyti savitą kultūrą. Ir būtent tame yra mūsų įdomumas pasaulio ir stiprybė. Taip, dabar mes žiūrovą vėlgi sugrįžo, mūsų žiūrovas, labas vakaras, prašom jungtis į mūsų pokalbį. Labas vakaras. Labas vakaras. Visų pirma, aš norėčiau gerbiamui profesoriui Vytautui Radžvilui padėkoti už geras ir išvalgęs paskaitas, esu jums labai dėkingas. O kita vertus, jums palinkėti taip pat stiprybės. Laikykitės, kaip sakant, šitas debesys greitų laikų vis tiek turėtų nuo Lietuvos pasitraukti. O dabar mano klausimas būtų toks, va štai dabar eina kalba apie Lietuvos elitą. Mes klausimės, va, gerbiamas profesorius, kas dabar iš jo paskaitų išvido, koks mes elitą mes turime. Ant vienų strategijų lėkštės dedam globalistus, kaip sakant, Sorošo auglis, ant kitos valstybės, tai vadinkim, tos smetodinės Lietuvos, tos tautinius žmonės. Prisiminkim, kad Grybauskaitė, jeigu aš šitą neklystu, ir jos visą cvitą lėsi iš šito Sorošo glėbio, iš Sorošo delno lėsi, o kas yra Sorošas? Tas, kuris, tai yra sieros rūkštis valstybės pamatams yra. Visi puikiai mes suprantam. Tai ko mes norėtum, jeigu šitoks elitas, kaip Masiulė, kaip Grybauskaitės, gėrė iš Sorošo, kaip sakant, taurės, tai ar mes... Tai mes gal nebesistebėkim. Ačiū jums labai. Tikriausiai būtų labai paprasta, jeigu vieną Sorošą galima būtų pašalinti iš viso šito ir visos problemas išsipręstų. Pane Gentvilai, kaip jūs paaiškintumėt? Nu, iš tikrųjų, jūs netgi liberalai, konservatoriai, Dalia Grybauskaitė, jūs kaip pasižymėjote netgi atskirų ženklų. Vietoj Gedimino stulpų jūs įsisegė tą neužmirštuolę. Vietoj, jūs netgi simboliką mėginot keisti patriotizmo. Tai kodėl jūs šitą, kodėl šitas buvo daro? Esu išdidus lietuvis, bet esu išdidus liberalas ir liberalai tradiciškai visada buvo pro-europietiškiausia partija.
pro-europietiškiausia. Tikrai mes... Dėl to, kad ten pinigų duoda? Duoda visiems. Ta prasme, Europa išmokė mus ir projektų vadybos, ir davė ir mažiems, ir dideliems. Ir tikrai Lietuvos išsivystymo lygis be Europos davė. Nebūtų šiandien toks, koks yra šiandien. Pasižiūrėkime į kaimynus, į Kaukazą, į pietus. Bet nereikia iš tikrųjų kalbėti, kad Lietuva yra elitas. Lietuva, kaip jokia kita vakarų valstybė, neturi susikloščiusių kapitalistinių klanų, monarchinių šeimų arba intelektualų kažkokių dinastijų. Tikrai esam gana lygi visuomenė, kurioje įmanoma pasisekti dirbančiam ir gebančiam. Problema yra didžioji, kad valstybė iš tikrųjų savo valstybės tarnautojus tikrai platų į elitą. Pedagogus, gydytojus ir taip toliau, valstybės tarnautojus vis dar nesugeba per 27 metus padaryti realių reformų. Čia mes turim kalbėti apie tai, kas bus, bet dabar suvesti, kad yra elitas ir čia Masiulis ar kažkas priklauso labai stipriam elitui, na, vakarų valstybėse tai žmonės telkiasi aplink idėją, ne aplink žmonės, tai jeigu mes juos išryškinam, tai, na, aš manau, tai klaidinga yra ir tikrai tikrai aš manau, kad reikėtų nukreipti dėmesį į kitas klinikas. Vienas iš mūsų visuomenės nelaimių yra tai tas supriešinimas europietiškumo, tautiškumo, nacionalinių dalykų, Europos dalykų, nes iš tikrųjų puikus lietuvių poetas Kazys Bradūnas yra paskelbęs nuostabų šūkį – veidu į vakarus, veidu į Mindaugą. Ką tai reiškia? Mindaugas yra nuo Mindaugo karūnavimo Lietuva pasirinkusi vakarų civilizaciją. Nuo Mindaugo karūnavimo mes jau 700 metų esam Europos narė. Ir būtent kovodami už savo nepriklausomybę, mūsų vienas buvo šūkių, kad mes esam dirbtinai atplėšta dalis nuo Europos. Ir pavyzdžiui, mūsų elitas, kuris buvo, kurie kūrė mūsų lietuvišką tapatybę, jie pirmiausia buvo europietiško išsilavinimo žmonės. Jie buvo baigę vakarų universitetus. Pažiūrėkit, kas buvo tarpukario mūsų, pažiūrėkit, diplomatai, ambasadoriai. Ignas Šeinius, Jurgis Baltrušaitis, Milašius, rašytojai, intelektualai. Viskas tvarkoja, šitas elitas, kuris vieniesi ties po Europos Sąjungos, po globalizmo, iš tikrųjų, po visais, tai vėliau, ar jisai gins Lietuvą? Bet apie tai mes dabar tie ir gintų tikrieji, kurie, nes yra, iš tikrųjų, nėra prieštaravimo tarp Europos Sąjungos ir nebūtų prieštaravimo ir Lietuvos tapatybės, tačiau, kad dabar mums yra svarbu, pavyzdžiui, juk profesorius Radvilas niekad nebuvo, nesako prieš Europos Sąjungą, bet jis sako prieš Europos Sąjungą. Tuoj baigsis to, kad Radvilas prisieks, kad jisai už Europos Sąjungą ir grįš į profesūrą. Taip, bet jisai prieš tą Tarybų Sąjungą, kurią kūrė Jose Barosas, prieš tą Europos Sąjungą, kurią atstovauja dabartinis visas Europos biurokratas. Labai mes gražiai taip atsietai nuo realybės šnekam. Mes šnekam, iš tikrųjų, aš jums noriu priminti, klaikau baisinio skandalo dieną, kada žmonėms yra išpiltas purvas apie jų aukščiausių žmonės, apie žmonės, kuriems yra patikėta valdžia. Tokio še palieta. Ir į tą mėšlę yra Grybauskaitė, yra politinės partijos, kurios buvo privatizavusios patriotizmą, atėmusios iš žmonių patriotizmą, jausmą. Nes jeigu tu nelojalus vagims, ir va šitai klikai visai, kuri valdė, kuri taip paaiškėjo, kad valdė dėl pinigų. Tai tu esi ne lietuvis ir laukišė. Ir gerai, kad emigruojat. Taigi pas mus Lietuvoje lietuvių per daug. Apie tai yra kalba. O jūs čia garsiom frazėm pasakojat apie politinės pažiūrės. Zigmai. Europietiškumas. Žmogų metą iš darbo. Dėl to, kad jisai kitaip galvoja, negu jūs gerbiamas Gentvilai. Ką jūs padarėt, kad jisai liktų ten, kur yra? Jūs nuėjot su nors viena vėliavėlė iš savo ten tų pasisiūtų už valstybės pinigus. Žiūrėkit, į universiteto autonomiją būtų blogiausias ženklas, jeigu politikai pradėtų kištis, kurį profesorių palikti, kurį ne. Bet ką liberalai visada sakė? VŠI autonomija. Mums reikia ne vieningos nuomonės, o ne vienybėje, o įvairovėje. Stiprybė mūsų. Tai ir universitete. Reikia visų nuomonių, o ne vienos nuomonės. Tai aš čia
Tiesiog tai ką jūs padarėt, prielaidą. Kad ten būtų? O Europa? Jūsų ten sėdi liberalų, va, visi, Vilpišauskas ir visi kiti, visi liberalai. Nu, nežinau, nebent Kęstutis Glaveckas ten yra desitojavęs, daugiau aš liberalų tenai, beje, gerbiamas Radžvilas kūrė liberalų sąjungą, tai ir, irgi kol galiu... Kol jūs nepajutot pinigų, kvapo. Na, bet tada apie tautiškumą net nebuvo kalbos. Tada buvo kalba apie valstybę, kuri yra ginanti žmonės nuo... Tai kas trukdo? Kas trukdo? Aš galvoju... Zigmai, įsijunk jau į šitą... Gerai, baigim apvalumus. Pabandom, nes jau čia vaidino, čia man tokius... Pabandom labai sukonkretinti. Neapsimeskit šventomis partijomis. Aš noriu priminti Rubikono skandalą. Neoficialiai pamokėta buvo visom pagrindiniam parlamentiniam partijom. Baudžiako nebuvo tik tai dėl vienos priežasties, Seimas nesutiko. Ir tada tyrimas buvo nutrauktas. Čia visi šventuoliai, nuo kairės iki dešinės. O dabar atėjo kitas etapas. Tai pabandykim labai aiškiai ir paprastai sakyti. Nebesibadykim pirštais, va tie ten blogiečiai oligarchai. O jūs Karlą Marksą neatsiminot, kas yra oligarchija? Oligarchija yra kapitalo stambaus susiliejimas su valdžia. Tai dabar tas, kas įvyko, Grybauskaitės asmeni, Masiulio asmeni. Masiulis yra partijos vienasmenis vadovas. Pagal visus įstatymus tai yra partijos veiksmas. Tai, kad yra išimti protokolai, pokalbiai šitie, sąsajos veda tiesiogiai prezidentę. Ir kaip Rūta teisingai pasakė, jeigu kadangi sėdima vat, mėšle iki tiek ar jau iki tiek jo, klausimas yra toks. Tie, kurie apsimeta, kad nesupranta, kas čia įvyko ir kaip yra valdoma šita valstybė, jie atsiduria ten. Reikia brėžti brūkšnį, vat štai šitaip. Ir tie, kurie sako, nu čia nieko blogo, čia nieko dar neaišku, čia dar reikia tikrinti, tirti kažką. Viskas, riba peržengta ir brūkšnys braukiamas. Tie, kurie liberalai visus finansus ponios Grybauskaitės tvarkė per abiejus rinkimus. Per rinkimus, pinigus. Vytas Vasiliauskas, Lietuvos Banko. Visi konservatorių. Bet jūs organizavot, jūsų partija dirbo. Kaip ir kitos partijos, prisidėjo savanoriais. Ne, ten jūs pagrindiniai, jūs kreipiasi. Bet Grybauskaitė Masiulį rašo, matot iš tos paramos 15 tūkstančių litų ir... Atsiprašau, ir nieko. Taip. Tai reikia, reikia tos paramos. Taip. Iš kur ir kaip paimama? Zigma, apie platesnius naratyvus galima būtų pasakyti, kad visą laiką, kada buvo siekiama išviešinti kažkokius sisteminės korupcijos pavyzdžius ar atvejus, pavyzdžiui, suskystintų dujų terminalą, iš karto buvo visi tie, kurie kritikuodavo patį faktą, apšaukiami Rusijos agentais. Tai atkreipkim dėmesį dėl suskystintų dujų terminalo. Galėčiau trumpai, tai iš tikrųjų terminalo rinkos vertė 250 milijonų eurų. Niekas nekvestionuoja, kad Lietuvai terminalo reikėjo, tik greičiausiai reikėjo 3 kartus mažesnio, jeigu jisai neregioninis. Toliau mes ką darėm? Mes nuomavom už 720 milijonų eurų, ne išperkamosios nuomos, bet nuomos už 720 milijonų eurų ir dar išpirkimo suma 150 milijonų eurų. Tai atmetus rinkos vertę gaunasi, kad mes permokam 620 milijonų eurų. Štai kokio milžiniškos sumos ir ta nuoma visa yra užslaptinta per 2 offshore'us, tai yra Bermudų trikampį ir Kiprą. Tai ar tai gali būti normalios teisinės valstybės sudėtinio dalimi kitose šalyse tokiose kaip Italija, Berlusconis turėjo, net premjeras bylą, Prancūzijoje prezidentas Sarkozy. Lietuvoje tokie dalykai yra neįmanomi, nes atrodo liesti vadinamą į elitą, aš vandričiau tokį elitą pseudo elitų, nes jisai veikia Lietuvos nenaudai, yra tabu tema. Ir tam, kad kažkokius pokyčius pavyktų atlikti, iš tikrųjų reikia labai stipraus, vadinkim, politinio palaikymo. Ir iki šiol Seime, iki dabartinių, vadinkim, įvykių, visi tie faktai neaiškėjo. Tai aš manau, kad tikrai atėjo laikas garsiai kalbėti apie nepatogias temas, nustoti dangstytis lapais ir sakyti, kad taip. Pone Mindaugai, mes nuolat šnekėjom apie tai, bet nuo to laiko veiksmai. Tai yra Kremliaus agentai ir visa kita. Niekas. Vat, kaip ir Radžvilo atveju, šaunuolis Radžvilas kalbėjo, bet kas nors atėjo ir... Tyrimas yra tyrimas dėl toliau Kubiliaus ir Šimonytės, kurį vykdo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Stasys Jakeliūnas, kur irgi dar viena
vienas milijardinis atvejis, kur yra padaryta galimai žala Lietuvai, kai buvo skolintas už 9,4% palūkanas. Ir mes sumokėjom tada už palūkanas, skolindamiesi 3,2 milijardo, turėsime sumokėti, nes dar ne visą skolą esam atidavę, 3,2 milijardo eurų. Priešingų atveju, jeigu būtume skolinęs iš tarptautinio valiutos fondo, būtume gavę 2,5 kartų mažesnės palūkanas ir tik tai 1,6 milijardo eurų palūkanų. Bet gerai, jums pasako, prezidentė, derybas dėl šitų visų santykių su šitais bankais, Riekeliūnas tą žino, puikiausiai vedė Grybauskaitė pirmosiomis savo prezidentavimo dienomis. Važiavo, susitikinėjo su skandinaviškais bankais, leido išvežti pinigus iš Lietuvos, didžiulius pinigus prieš pat krizę. Tai jūs, mano klausimas, tose jūsų komisijose jūs pakelsit Grybauskaitės susirašinėjimą ir su šitom institucijom, kada aš ten buvo viskas kalbama? Aš nuoširdžiai tikiuosi, kad kolegoms užteks drąsos ir ryšto pakelti tiek prezidentės, tiek ir kitų politinių jėgų šitus faktus. Jozai. Jeigu galima, mėla Rūta, kai tarėmės dėl laidos, jūs man žadėjot, kad apie prezidentę nereikės kalbėti. Jums. Bet aš turiu pasakyti, atrodo, kad visa pasakysit. Tai, kas buvo pasakyta apie prezidentę, yra netiesa, yra, na, sakykime, neobjektyvus vertinimai. Ir aš manau, kad dabar jau aiškėjantys faktai parodys, kodėl buvęs politikas Masiulis taip nepadoriai išviešino asmeninius savo laiškus. Jūs teigiate, kad tai Masiulis ir Grybauskaitė turėjo asmeninių santykių? Tam tikra. Tai yra asmeninis susirašinėjimas ir demokratinėse valstybėse jos slaptumą, kad jisai yra asmeninis. Tai yra teisė. Jeigu jūs turbūt nenorėtumėt, kad jūsų tikrintų laiškus, kam rašote, aš irgi nenorėčiau. Aš ir mes asmo, turim teisę. Tai ir viešas asmo taip pat turi asmeninį gyvenimą. Jūs, aš dirbau su visais keturiais tautos išrinktais prezidentais. Man teko tokia laimė ministrų būdamas ir žinau, kad jie visi turėjo savo asmeninį gyvenimą. Ir demokratinėse valstybėse vadovai valstybių turi asmeninį gyvenimą. Diktatūrose tai laikoma, kad vadas yra tautai ir jis viską turi viešinti. Palaukit, koks asmeninis gyvenimas? Generalinio prokuroro skirimas, žiniasklaidos užčiaupimas. Tai yra, aš kalbu apie asmeninį susirašinėjimą. Koks asmeninis? Prezidento kanceliarijos serveris. Prezidentė žino visą Lietuvą, bet nuomonės gali būti įvairios. Mano nuomonė kitokia negu jūsų. Tai aš gerbiu jūsų nuomonę. Kur asmeninis susirašinėjimas? Jūs abu teisūs, bet tik tai tam tikros. Kur asmeninis susirašinėjimas? Jeigu galima apie laisvus pabaigti būtų, tai visų pirma, greičiausiai galima tokias prielaidas daryti iš to duomenų, kurios mes turim, kad tai Masiulio yra asmeninis tam tikras kerštas valstybės vadovai. Dėl to, kad iš tiesų jie turėjo labai artimą asmeninį ryšį. Ir kadangi jisai toks buvo ir jisai nuolat žadėjo mums, kad jis pateiks tiesiog išsprogdinančių viešąją erdvę faktų, reiškia, apie visas mūsų, sakykime, politinius užkulisius ir peripetijas, ir matant ir politinių kampanijų finansavimo ypatumus, sąsajas su liberalų sąjūdžiu. Gerai, ką mums sako apie mūsų elitą, kad į korupciją įtariamas asmuo turi artimą ryšį su prezidentu? Šiandien diena yra didžiulė mūsų valstybės atžangos diena. Nes vėl grįžtama į slaptų pažymų, juodųjų sąrašų laikus, kai VSD pažymą gavo visos redakcijos. Tai yra slapta pusiau paskolos, pusiau informacinė, neapdorota nieka, ir dar parašyta, kad šita pažyma neturi iki teisinio tyrimo jokio, taip sakant, požymų. Tai yra vadinasi, bet palaukit, tada tie visi minimi žmonės ir jų šeimos nariai, kaip, ar jie nėra apjuodinti? O mes kalbame, ir to būtų nebuvę, jeigu pradėjusio kadencijoje, gerbiamas Juozai, jeigu mes būtume priėmę tą, žodžiu, komisiją pagal mano projektą, kuri vadinasi dėl kriminalinės žvalgybos, duomenų manipuliacijų viešoje erdvėje ir galimo neteisėto poveikio teisėsaugai. Tada praėjus dvi stadijas, likus tik tai priėmimo stadijai, šitą komisiją sustabdė Algirdas Butkevičius. Ir tada viskas yra, tai aš manau, tai nulėmė ir jo likimą politinį, nulėmė ir jūsų partijos likimą, manau, iš dalies ir valstybės likimą. Ir dabar, palaukit, bet dabar šita vat pažyma, jinai neturi jokių teisinių pasekmių. Tai vėl mes iš tikrųjų sėdime visi iki čia purve,
ir viskas baigsis kaip visuomet niekuo. Ar tikrai baigsis niekuo, nes mes su Vytautu Radžvilu, mes dabar trumpam išsiskirsim ir aš visų pirma norėsiu išgirsti Vytauto Radžvilo nuomonę, nes jisai visiškai kitaip vertina šitą situaciją. Bent jau taip mes kalbėjom. Iš karto po trumpos pertraukos. Sveiki sugrįžę į mūsų studiją. Profesoriau, o kaip jūs vertinat šitą, tai kas dabar įvyko? Va šitą toksai susi... Nu, iš tikrųjų atrodo, kad dar vieną kartą mums išpylė še tokį prieš rinkimus, mes jį perbrisim ir vėl bus po senovai. Bus po senovai po šito viso? Po senovai tikrai nebus. Tai tas atvejis, kai turiu sąžiningai pasakyti, jog net ir įtemptai galvodamas labai sunkiai rankijų galus. Bet kai kurie dalykai nekelia abejonių. Iš tiesų pratrūko pulinys, o reikalo esmė yra labai paprasta. Kažkada teko parašyti tekstą pavadintą Neįvykusi valstybė. Šitas tekstas sukėlė labai daug pasipiktinimo, bet iš tiesų į šitą terminą vis dėlto buvau įdėjęs labai tikslią ir aiškią politologinę prasmę. Valstybė atsiranda tada, kai atsiranda bendros sugyvenimo taisyklės, kurios, sakykime, paprastai vadinasi konstitucija. Konstituciją mes priėmėme ir netokia jau prasta. Tačiau tam, kad valstybė taptų gyvų kūnų, reikia, kad būtų kritinė masė žmonių, kurie nuo širdžiai norėtų pagal tas taisyklės gyventi. Štai šita giliausia prasme, formaliai atkūrus Lietuvos valstybę, neatsirado elito gerąją prasme, kuris duotų pavyzdį, kaip šitaip gyventi. Todėl faktiškai 30 metų mūsų valstybės atkurtosios istorija yra atskirų grupuočių kova dėl resursų, kuri dažniausiai vyksta po kilimu. Ir todėl aš nekreipčiau daug dėmesio į tai, kas yra paviešinta privačiai, kas neprivačiai. Tikroji problema yra ta, kad yra nutrinta riba tarp privataus interesų ir valstybinio interesų. Todėl net privati žinutė iš tikrųjų gali turėti kvazivalstybinę reikšmę. O kas yra nauja, iki šiol tas konfliktas būdavo kontroliuojamas, būdavo įvairių jo apraiškų, bet tokiu mastu kaip šiandien jis dar niekad nebuvo prasiveržęs. Tai reiškia, kad šitie nematomi konfliktai tapo tokie aštrus, kad faktiškai tapo nevaldomi, su neprognozuojamais padariniais. Tik tiek galiu pasakyti, nes mano galutinis žodis ar sakinys būtų toks. Toliau šitaip valstybė paprasčiausiai negali gyventi. Ji arba privalo atsistoti ant normalių tvirtų pamatų, arba jos laukia liūdna baigtis. Aš žiūrėkit, nes iš to, ką jūs pasakėt, vieno dalyko nesupratau. Jūs manot, kad elitai jau nebegali susitarti ir, ta prasme, paukot ko nors vieno, pavyzdžiui, Masiulį išmest ir vėl taip, toliau gyventi kaip seniau. Taip, šiuo atveju noriu pasakyti, kad valstybės pagrindas, kaip sakė ir šventas Augustinas, yra teisingumas. Nes valstybė be teisingumo yra plėšikų gauja. Tai štai iki šiol buvo galima kurti teisingumo regimybę, vykdant selektyvų teisingumą, kaip jūs sakote, aukojant. O dabar įtampos pasiekė tokį mastą, kad to nebeįmanoma padaryti. Ir todėl viskas prasiveržė. Apsinogino valstybės prigimtis. Ir dabar reikia arba tvarkytis, arba... Norėčiau irgi papildyti profesorių, kad mes nekalbame apie politikų asmeninę atsakomybę. Galbūt, na, tai pasakys va, teisininkas, mano kolega Juozas, kad tuomet politikų veiksmai būtų suvaržyti. Bet aš priešingai manau, kad mes jeigu kalbėtume apie politikų asmeninę atsakomybę, tai tada mes turėtume visiškai kitokius politikus. Nes tie žmonės, kurie eina dėl siaurų kažkokių savo interesų, korupcinių interesų paprasčiausiai neįtų į politiką. O šiai dienai yra atsitikę taip, kad na, mes iš tiesų neturim tų lyderių, politinių lyderių, reiškia, ir jie neatsirado laiku per tos 26 metus, kad būtų galima valstybę pasukti kitą linkme. Kaip, pavyzdžiui, Estijoje padarė rimtą iliustraciją, buvo atsisakyta tarybinės praeities ir tokiu būdu iškilo nauja jaunų politikų karta ir dažnai stebėdavomės, kodėl pasestus toks jaunas premjeras, kodėl pasestus toks jaunas ministras. Ir natūralu, kad tai buvo kiti lyderiai, kurie norėjo išsaugoti
Estiją kaip po valstybę ir kurie norėjo, kad Estija būtų sėkminga ekonomiškai valstybė. Dėl o kai mes neturim atsakomybės, tai tada tie korupciniai dalykai ir kovos tarp tam tikrų grupuočių, reiškia, tampa valstybės būdo brožu. Gerai, įsileidžiam dar vieną žiūrovą ir tada, ar apie tai čia kalba. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašom dėstyti savo nuomonę. Aš pirmiausia tikrai labai pritariu gerbiamam Radžvilai ir iš tiesų pagrindinis valstybės įstatymas yra konstitucija. Jūs esat visiškai teisus, bet dėja mūsų prezidentė matyt konstitucijos neskaitė, nes mes esam parlamentinė prezidentinė valstybė, bet ne prezidentinė parlamentinė ir prezidentė neturi teisės. Man tas ministras nepatiko, aš jį išvėjau, tai taip kaip Cezaris sakė, vieni lydivyci, atėjau, pamačiau, nugalėjau, atėjau, pasirodė, prezidentė nepatiko, išvėjau. Antras dalykas, pritariu taip pat ir gerbiamam Radžiulai dar dėl to, kad iš tiesų tik pati valstybė save įsisaugos. Kas mus? NATO įsaugos. Jeigu NATO būtų įsaugojęs Prancūziją, tai kodėl amžinatilsi Šarlis de Gaulis, Prancūzijos prezidentas, išvijo būstinę? Ir dabar istorikai dėja ne visi Prancūzijoje ir mūsų tame tarpe tyli, nes Šarlio de Gaulio valdymo laikotarpis Prancūzijoje yra vadinamas demokratijos aukso amžiumi. Europos Sąjunga mus išgelbės. Kokią mes matom kultūrą, kokį mes matom elgesį, kaip mes stojame Europos Sąjungą, ar buvo referendumas? Mes stovėm už bambalę laus ir skalbimo miltelį maišelį, argi ne šitai buvo, juk šitai buvo. Aš už Lietuvą, esu lietuvė ir taip kaip mūsų, kad sakė ne vienas ir poetas, lietuviais esame, mes gimę, lietuviais norime, mes nesmirti. Ir saugokim savo valstybę. Jūs teisus, gerbiamas Radžvila, Vaišvila taip pat irgi kada pasisako, labai patinka man jūsų pasisakymai ir taip toliau, ir taip toliau. Ačiū. Ir taip, kad čia mes... Ačiū labai. Tai dabar jūs galite pasakyti, yra tas, jūs jaučiat, kad žemė griūva po kojom? Aš labai trumpai norėčiau sureaguoti į mūsų žiūrovės pasakymus. Iš tiesų daug buvo pasakyta tiesos, tik aš noriu pasakyti, kad čia visi, kurie susirinkę, yra už Lietuvą ir už mūsų valstybę. Aš nematau čia... priešų Lietuvos ir manau, kad jeigu skiriasi nuomonės, tai nereikėtų kažkokiu tai dėti epitetų. O jeigu kalbėt apie tai, ką profesorius pasakė iš tiesų, tai didelis... yra grėsmė nacionaliniam saugumui. Ne, tai didelis išbandymas yra teisingumui. Ir aš kaip teisininkas norėčiau pasakyti, kad šiandien mes neturėtume skubėti su išvadom. Mes nežinome nei liberalų korupcijos bylos faktų, todėl negaliu komentuoti, nes manęs negerbtų kaip teisininko, jeigu komentuočiau, tai sužinosim, kaip bus viešas nagrinėjimas teisme. Antras dalykas, mes nežinom to, kas svarstė nacionalinio saugumo komitetas, toj specialioj sudarytoj Seimo komisijoje, taip pat to negalim komentuoti. Bet aš manau, anksčiau ar vėliau, tai vis tiek gegužį ar birželį mes žinosime viską ir galėsime tuomet drąsiai Dariu. Teikti, kas yra kaltas, kas ką padarė, taip. Bet dabar neklijuokime etikečių. Man atrodo, kad mes šiandien turim lyderystės krizę. Jo. Ir pasižiūrėkit, mes neturim žmonių, kurie sakytų, kad na, imam laikytis taisyklių. Labai keistas buvo Ramūno Karbauskio išsišokimas iš karto, kad reikia prezidentei apkaltos, ar ne? Na, buvo pikdžiugos, bet nepradėjome mes nuo to, kad gal pradžiai būtų labai gerai, kad prezidentė pripažintų klaidą ir bent dėl tos klaidos apgailestautų. Kad pavyzdžiui, daryt spaudimą žurnalistinę tyrimą atliekančiam žurnalistui per jo darbdavius, yra iš tikrųjų civilizuotam pasaulį, demokratiniam pasaulį neįmanomas veikti. Iš principo, tu į tos priklausomybės santykius ir stumi tokiais. Na, iš esmės, daug žinių buvo, kad prezidentė daro įtaką žurnalistams per darbdavius, užgniauždama žurnalistus, tildydama žurnalistus, dabar mes matom akivaizdų faktą, tai paliudėjimą. Ir čia nebuvo jokio apgailestavimo iš prezidentės pusės. Prezidentė galėjo irgi išsaugo tam tikrą savo lyderystę. Bet kai prezidentė pasakė, kad ji taip ir
elgsis toliau, kad yra žurnalistai, kurie turi jos paramą ir kurie jinai paramos neteiks, tai čia yra jau nedemokratinės respublikos. Čia jau nekalba apie paramą, čia apie spaudimą. Ne, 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 bet tai jau kalba žmogus, kuris negali būti laisvos respublikos lyderis. Tai kalba tam tikros grupuotės narys, kuris skirsto savo bendrapiliečius į vertus jo paramos ir nevertus. Dalina ordinus, taip, medalius. Tai va, šiuo atveju būtų labai gerai, kad atsirastų politikų Seime, kad Gabrielius Landsbergis, jaunas politikas, ar ne, na, pirmiausiai galvotų apie respubliką, apie tai, kokiam krašte jis nori auginti savo vaikus, civilizuotam ar gaujų valdomam krašte. Ir neremtų aklai prezidentės. Šiuo atveju, jeigu būtų visų politinių partijų grakštus pasiūlymas prezidentei, na, prezidente, apgailestaukit, atsiprašykit ir dirbam toliau, kurdami bendras taisyklės, kiek jums dar liko metai, ar ne, susitarkim dėl tų taisyklių, bet niekas nesiema lyderystės, va šitos moralinės lyderystės šitoj situacijoje. Ir čia yra baisiai blogai. Pasižiūrėkit, Prancūzija buvo irgi gana gilioj krizėj. Kairieji susikompromitavo, eina Le Pen, ir staiga atsirado Makronas, Rikioro studentas, filosofas, tiesa, už jo bankai, ar socialistas ar liberalas dar visai neaišku. Jis pas tarnybų. Taip, bet jie ieškojo išeities. Ir apie ką kalba Makronas? Makronas kalba kaip tikras politikas. Apie prancūzų tautos, prancūzijos likimą, jos reikalus, kaip Prancūzija turės gyventi vieningoje Europoje. Ir apie prancūzų kalbos mokytojus. Prezidento Makrono, tai turiu visiškai priešingą nuomonę. Ne, nepalaukit, bet taip mes politologinės diskusijos. Mintis yra būtent apie Europos Sąjungos federalizaciją. Kita laida, jo, dabar grįžtam prie... Jeigu galima, mes neturim tokios lyderystės Lietuvoje. Bent pakomentuoti turiu dėl to, kad buvo paminėta Ramūno Karbauskio pavardė, tai iš tikrųjų jisai sakė visiškai kitaip. Jisai ir stengiasi imtis tos moralinės lyderystės ir sakyt, kad vis tik reikia aiškintis ir žiūrėti. Ir jeigu pasitvirtins blogiausi nuogastavimai, tai galėtų vesti prie apkaltos. Jau pasitvirtino. Nebuvo tos pikdžiukos. Jūs matysiu... Jau pasitvirtino, kad tai buvo. Nepasitvirtino. Kas nepasitvirtino? Jozai. Kad galima apkalta. A, ta prasme... Apkaltai pagrindo. Dabar aš noriu gražinti prie to, kad Vytautas Radžvilas pasakė pačioj pradžioj, ne, šito mūsų diskusijos gabalėlio. Jisai pasakė, kad, nu, ta prasme, kad jau yra... tokia įtampa, kad jau nebesusitars. Ar jūs, tie elitai, suskilę elitai, nebesusitars? Tai aš irgi jūsų norėjau paklausti, ar iš tikrųjų taip, ar tu tą matai, Zigmai, dabar situacija, kad nebesusitars, viskas. Vat iš šitos diskusijos pradžia. Aš matau, kad jau susitarta yra. Prezidentė gražiai prasidės vienerius metus dar, o Seimas tvarkysis vyriausybė viduje Lietuvos. Nu, tokia mano prielaida, bet ji yra pagrindas. Žiūrėkit, kaip yra pakeičiami žodžiai ir prasmės. Prezidentė nespaudimą daro, mėlėjai, skaitykit, kas parašyta. Ji nurodinėja, vat štai šitai, pašalink šitą skaliką, tą padaryk. Ir dar vaikšto okay, šitam visam okay, fone pinigai. Nesiseka, tai išplatina tą pažymą senoką. Aš apie storžiaviškumą čia viso šito žargono aš jau nekalbu. Bet esmė yra kita. Konstitucija akivaizdžiai pažeista, akivaizdžiai nurodinėjama ne konstitucijos rėmose veikla. Teisingai skambinusioji pasakė mums žiūrovė. Ir mes apsimetam toliau, kad čia nieko neįvyko. Suprantat, viskas išplaukė į paviršių, ką galėjom spėlioti, ką komisijos visokios daro. Pasikelkit snoro išgrobstimo, kiek milijardų, bent kokie 4 milijardai litų, tai tikrai ten nuostolių, jeigu nedaugiau yra, vien iš garantinio fondo valstybė paukojusi. Tai pasižiūrėkit, kokios sumos yra ir Seimas... Nieko nesako, viskas gerai. Bet dabar, kai viskas išplaukė į paviršių ir pamatėm, kad valstybės vadovė bet štai taip elgiasi, taip daryk, apie žargoną nekalbu, bet jinai antikonstituciškai nurodinėja, ką ir kam ir kaip daryti, akivaizdžiai neteisėtai. Ir sakoma, nu, čia spaudimukas žiniasklaidai. Pirmas Zigmai priešingai, Seimas pirmą kartą Lietuvos istorijoje kažką tai bando daryti, nes visi tie faktai plaukia į viešumą. Yra tiek nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto tyrimas, tiek ir kiti tyrimai, kurie leis įvertinti tos faktus, nes iki šito laiko net tie dalykai nebuvo tyriama. Pirmą kartą yra tyriama skolinimas.
tyrimasis Kubiliaus ir Šimonytės stengiamasi bent jau įvertinti, ar bet, tikrai bet jau nebereikia tirti. Snoro ištirtas reikalas, Seimo komisijos išvados patvirtintos. Aš norėčiau dabar dar ir politiškai neįvertinti. Į jūsų diskusiją įterpti dar vieną žiūrovą. Labas vakaras. Labas vakaras. O jūsų kokia nuomonė? Nuomonė tokia, kiek čia gali dar ten tiesas damas jau. Jūs, man atrodo, po gerbą profesorius ateis ir jūsų eilė, bet jūs tikriausiai darysite ilgaskėsti. Ir nesinau, kodėl tai Benatolis dabar tai gina tą prezidentę, lyg tai jinai būtų čia Indija, jinai būtų šventa karvė. Kodėl? Už tai, kad vienoma tarkime, juos nupirko Karbauskas ir visą jūsų kasina svita. Kokie jie priimė darbo, ko tik tai prieš rinkimus, kam, į premiją? Jie pas dienai, jie priimė ponam, jie priimė šitiem visiem liberalam. Ir dabar dar jisai taip arčiai gina tą Grybauskaitę. Matome, visi bet tai susiję ir viskas jie. Ir eiti, elitas tikrai Lietuvos negins. Vėl šilakstys, kur po Amerikas, po visus sakys, broliu Lietuvė, jūsų tikis, ateikim padėsim. Lietuviai padės galvas kur miškuose ar kur, o elitas paskui grįžti, sakys, va, mes viską padarėm labai nuostabiai. Tai va, tokia nuomonė dominuoja, kad jūs kaip elitas brisite per upelį pirmi. Gerbiami Seimo nariai. Kupelių nėra. Jau sušilo, jau pavasaris, jau nebus šakojytas nesušals. O čia likusiai tada jau... Prezidentas Stulginskis nebrido. Liko Lietuvoje ir atsidėjo tremti ir grįžo. Taip, prašom, Valdai. Apie Lietuvos gins žmonės ar negins ir išim tokie skandalai, kokie jie turi reikšmę. Tai aš galvoju, kad visi... Ar atgraso nuo lietuvybės, ta prasme, nuo namų jausmo? Aš galvoju, kad žmonės tapo pakankai sąmoningai, sakysim, tose politiniuose procesuose, kad žmonės jau sugeba atsirinkti, kas yra valstybė, o kas yra valdžia. Ir kad tai yra, nu, netapatus dalykai, sakysim. Ir rodo tas tarpukario Lietuvos pavyzdys, kada buvo stiprinama istorinė atmintis, reiškia, kad atsirado Šapokos istorija mokyklose, kada buvo apie lietuviško suvereniteto, reiškia, ašį formuojama visa tokia ir politika, ir akademinė mintis, ir visa kita. Nu ir mes tapom tokiais, kuo mes per tą tarpukario laikotarpį, kaip mes stipriai pakilom, sakysim, iš to nežinomybės 200 metų laikotarpio. Ir aš matau dabar tą misiją gerbiamo profesoriaus Radžvilo, sakysim, rankose ir kitų profesorių, kurie dirba universitete. Jau viskas, nebeturi jau Radžvilas, kur kam dėstyti. Aš manau, kad turės, aš manau, kad tai laikina. Žiūrėkit, aš noriu vis dėl to, kad jūs pagrįstumėt savo optimistinę nuomonę, kad jau dabar jau nebesusitars, nes jie čia panašu jau susitarė. Kai kalbu apie susitarimą ar nesusitarimą, turiu patikslinti, ką turiu omenyje. Be jokios abejonės, pragmatinis interesas skatins šitą konfliktą gesinti. Taip. Tačiau nauja yra tai, kad tokia užgesinimo kaina jau bus visiškai kitokia. Po metų, kai prasidės nauji rinkimai. O čia ne rinkimai tiesiog yra? Pas jie visą laiką manyčiau, kad šiuo atveju nors rinkiminis demo kažkiek turi reikšmės. Tai vis dėlto yra labai gilus struktūriniai dalykai, kurie išlindo dabar į paviršių. Ir čia yra, trumpai tariant, ne elementari purvina rinkiminė kampanija. O už ko jūs tokia, tai iš kur, ko jūs grindžiate savo optimizmą? Kur čia yra kas nors kitaip? Ką mes čia apie juos nežinom? Nu, įrodymų gavom. Aš noriu gavom. Pasakyti, kad tai nėra optimizmas. Galima pasakyčiau taip. Galų gale viskas tapo akivaizdu. Taip. Ir krizė visada tuo yra ypatingas momentas arba akimirka. Nes iš krizės arba valingai išeinama priemant sprendimus arba žūstama. Mano optimizmas yra tas, kad akivaizdu, kad toliau taip vegetuoti negalima. Ir tik tiek. O kad apskritai situacija yra pavojingesnė ir vis dėlto blogesnė negu su Ana Lietuva, tai irgi akivaizdu. Ir štai kodėl. Todėl kad
mano minėtas neteisingumas yra toks didelis, kad daugybė žmonių nejaučia valstybės. Taip. Tai yra labai svarbu. Norint ką nors ginti, reikia jausti, kad tai svarbu. Kitas aspektas yra tas, kad kiekvienoje valstybėje, ką parodė ir pokario rezistencija, jie gina ne tie, kurie atrodytų neturi ką prarasti. Neatsitiktinai tarp partizanų buvo daug paprastų kaimo bernelių, bet buvo vienas aspektas. Jiems per 22 respublikos metų buvo išaugdyta tautinė valstybinė sąmonė ir patriotizmas. Štai šiandieninė Lietuva jie to neturi. Namus. Ir susijungia taip du pavojingi veiksniai. Labai smarkiai atrofuota valstybė ir išplauta tautinė valstybinė sąmonė ir patriotizmas. Todėl padėtis yra kaip niekad rimta. Bet labai gerai. Šito atžvilgiu tie visi skandalai yra gerai, nes jie patvirtina, kad reikia skubiai kažką daryti, nepanikuojant, nekuriant apokaliptinių nuotaikų, bet toliau, kai buvo 30 metų, vaidinti, kad nieko nevyksta, kad mūsų valstybė stovi ant tvirtų pamatų, tikrai nebeįmanoma. Absurdas iš tikrųjų negali kurti tautinės valstybės. Tai yra labai svarbus dalykas. Ir profesorius Radžvilas iš tikrųjų įvardino na, kertinę mūsų silpnybę, kad valstybė gins tik tai tie žmonės, kuriems Lietuva yra vienintelė ir išskirtinė valstybė. Tik tai tokie žmonės gins, o tie, kurie laiko save pasaulio piliečiais, Europos laisvosios piliečiais, bet ne lietuviais pirmiausia. Mes turėtume konstruoti savo tapatybę. Esu lietuvis ir tik po to europietis. O šito būtent mūsų valstybėje ir trūksta. Pasakokit savo konstravimus tiems žmonėms, kurie iš čia važiuoja dėl to, kad negali išmaitinti vaikų. Ir išleidžia vaikus dirbti į fabrikų žuvų dėl to, kad jie negali išmaitinti. Lietuva pirmiausia. Aš iš tikrųjų optimizmo semčiausi iš negatyvaus šaltinio. Todėl, kad šitas skandalas dabar rodo, kad iš tikrųjų jau yra, aš dabar nevartočiau rožyti, nesusitarsime, bet yra nevaldomas. Nes iš tikrųjų dėl šitos situacijos lygiai kalta ne tik tai politikai, bet kalti taip pat ir žurnalistai ir žiniasklaida. Juk Rūta puikiai žinojot, kad kiekvieną savaitę prezidentūroje vykdavo ir vyksta pasitarimai vadovaujant prezidentai su žiniasklaidos atstovais ir vadovais. Ir taip pat dalyvaudavo ir Lietuvos ryto atstovas dalyvaudavo. Aš galiu pasakyti ir pavardę. Pasakykit. Liudas Dapkus. Visam, bet jau nebėra. Tai dabar jau nebėra, galbūt todėl ir nebėra. Tai visam dalyvaudavo ir tai būdavo, visuomet yra nurodoma, ką yra, ką reikia akcentuoti, kurie prioritetai, ką nutylėti, ką sukritikuoti. Ir tai tęsiasi ne vienerius metus. Pas Putiną tas pats vyksta. Ir štai dabar šitas pulinys sprogo, kai žiniasklaida yra nebevaldoma. Nebevaldoma yra ir aukštojo mokslo sistema, nes vis tiek yra kyla pasipriešinimas ir nepavyko tyliai susidoroti su profesoriumi Radžvilu. Vadinasi, jau yra sistema sprūsta iš kontrolės. Tai ir yra mano optimizmo šaltinis. Ir dar didelis yra pliusas, didžiulis pliusas yra tai, kad jau dabar keletą dienų po Lietuvos ryto publikacijų patylėjus, jau visa žiniasklaida negali nerašyti apie tai ir negali nesakyti. Pusę lūpų, ne pusę lūpų, o tai reiškia atveria visiems. Bet dabar, šnekant apie visus čia teorinius modelius, čia kas pirmiau, čia lietuvybė, čia europietiškumas ir panašiai, vėl nusileiskime ant žemės. Yra du faktoriai. Pirmas, Europos Sąjunga buvo konstruojama tam, kad tų valstybių neliktų. 92 metais pasirašyta Mastrichto sutartis, kurioje visa šitas buvo pateikta. Ir neskalbimo miltelių klausimas yra mūsų stojimo referendume. Tada mums deklaravo labai gražiai stojam į lygių teisių valstybę. O Lisabono sutartim viskas, lygios teisės susiniveliavo į Lietuvos daugiau, mažiau kaip 1% balsų. Viskas. Nu, bet šitą, ką jūs dabar šnekat, yra ne apie tą Lietuvą, kurioje gyvena o apie tai, kad visi stojimai, visos valdžios į panoramą po pirmos dienos, mūsų valdžios, tam, kad jie manė, kad sėdės ant tų europinių pinigų skirstimo. Vat ir esmė, tai yra valdymo instrumentai. Po trumpos pertraukos vis dėlto aš jūsų paklausiu, dėl to, ką dabar labai aiškiai ir vienus vartus balsuoja tie, kurie žiūri mūsų laidą. Ar šitie žmonės, tai yra mūsų elitas, eis ginti su ginklu tėvynės, jeigu jai kils tokia grėsmė, apie kurią jie nuolat šaukia?
pavyzdžiui, Rusai užpuls? Kur kitą dieną bus Dalia Grybauskaitė, Seimo pirmininkas? Iš karto po trumpos pertraukos. Sveiki sugrįžę čia į mūsų studiją. Tai, ponia Puidokai, jeigu čia yra brėžiama riba, ane, tai aš taip įsivaizduoju, jūs to įskelbsite prezidentės apkaltą už šituos, už tai, ka, dėl ko buvo tariamasi su žmogumi, kurį jinai pati įtarinėjo korupciją, su korupcinės bylos dabar herojumi. Apie pinigus, apie konkrečių pareigūnų skirimą, apie paramas, apie generavimus paramų. Visa tai yra antikonstituciška. Pirmiausia, aš tikiuosi, kad tas tyrimas, kurį atlieka Nacionalinio saugumo komiteto vadovas Vytautas Bakas, mums pateiks dar pilnesnį vaizdą ir suteiks dar daugiau dokumentų, kuriuos mes galėtume vertinti. Kodėl jis nutekino vertinti būtent vieną šitą pažymą? Aš negaliu to vertinti, nes nežinau nei kas nutekino, nei kaip nutekino, tai aš to vertinti negaliu. Aš galiu tik tai vertinti tai, kad tikrai man yra liūdna dėl mūsų valstybės, kad bendrai tokie laiškai yra, kad jie egzistuoja ir ta prezidentūra patvirtina, kad tokie laiškai yra. Tai man tikrai, na, nuoširdžiai liūdna dėl Lietuvos ir aš tikiuosi, kaip sakė profesorius Vytautas Radžvilas, kad tai bus tas atskaitos taškas, nuo kurio mūsų valstybės sistema ims atsinaujinti ir kad daugiau tokio pobūdžio veiklos taps negalimos mūsų šalyje. Kad iš tikrųjų, na, prieita ta riba, kaip tokia politinė sistema negali egzistuoti. Mes turėjome Žemaitijos ten kelių istoriją. Nesulygintini dalykai, tai nėra Kodėl? Prezidentūra, tai nėra didžiausios politinės Kodėl? Partijos ir sisteminė korupcija kartu su, vandinkim, koncernai. Jis reiškia, kur jau yra aiškus duomenis, kurių tu paneigti negali. Aš manau, kad tai yra, na, vis tiek jau Borisovo milijonas buvo nepaneigiamas dalykas ir įtakos Bet visos. Bet ne dėl to dar. Ačiū. Apie Taip, o kaip jūs galvojat, Zigmai? Aš manau, kad ribos peržengtos visos, supranta visi išskyrus tik tai tuos, kurie nenori to suprasti. Ir šiandien studijoje taip pat mes matom tokių pavyzdžių. Bet aš manau, kad nu, pats paprasčiausias dalykas prezidentė sako, atsiprašau, kaip daru, sako, ir deda mandatą. Pats gražiausias, labiausiai tinkanti pamoka Lietuvai. Labiausiai tinkanti pamoka Lietuvai. Jeigu to nedaro, ir lyginant su Pakso apkaltos argumentais, ten galima buvo rimtesnių, Borisovas kažkodėl nefiguravo, bet čia peržengtos visos ribos, konstitucijos pažeidimas akivaizdus ir ne vienas. Tai pats procesas apkaltos, jeigu jis prasidėtų, jis jau drausmintų. Prezidentė, ne, paskutinis sakinys, prezidentė nebesakytų, dariau ir darysiu taip. Bet, ponia Bernatoni, jūs atsinaujinę socialdemokratai neparems. Man sunku pasakyti, mes frakcijoje to nesvarstėm, bet man liūdna klausyti, kai signataras aiškina, kad yra konstitucijos pažeidimai, kai konstitucinės teisės geriausi Lietuvos specialistai aiškina, kad jų nėra, kad apkaltai pagrindo nėra. Aš manau, kad labai blogai, kai tokios konstitucinės procedūros, kaip apkalta, yra politizuojamos ir švaistomasi kiekvieną progą, tai yra ypatinga procedūra konstitucinė ir Lietuva jau rekordininkė pagal tai. Bet aš norėjau dar vieną momentą pasakyti. Čia teigiama, kad prezidentė rašė laiškus korumpuotam politikui. Tai aš noriu priminti, kad tuomet nei prezidentė, nei mes kolegos nežinojom, kad tas politikas korumpuotas. Tai paaiškėjo vėliau, jeigu jūs žiūrėtumėt datas ir prisimenat Bent jau neįžvalgumą galėtų pripažinti savo. Aš manau, kad prezidentė išties per daug pasitikėjo tuo politikui ir man atrodo, kad liberalų partijoje yra daug garbingų žmonių ir vėlgi tos partijos nereikėtų nurašyti tos ideologijos. O aš norėčiau prieštarauti Zigmui dėl to, kad jis pasakė, kad ir čia kažkas kitaip mąsto. Tai mes visi kitaip mąstom ir tai įdomu, kad mes reiškiam skirtingas nuomonės. Ne visi darbo netenka dėl to. Taip, ponia Gentvilai, jūs įsivaizduojat, kad jūsų frakcija balsuotų už apkaltą? Apie praeitį ir apie bylą šneka mūsų advokatai, bet aš pasakysiu vieną.
politizavimas šitos bylos naudingas tiems, kurie yra padarę rimtus nusikaltimus. Nes bus politizuota byla, nueis iki Strasbūro, bus panaikinti tie kaltinimai, kurie turėtų prasmę pagal mūsų įstatymus. Yra labai didelis pavojus, jeigu mes va šitą bylą pradėsime narplioti Seime, perimsime teisėjų saugos darbą, ką teisėjų sauga turėtų daryti, suvelsim viską į mišrainę, bus daug chaoso ir pasiekus paskutinės instancijas apskundus Strasbūrui, tikrai gali... O prie ko čia byloje nėra šitos medžiagos? Jo, nu taip pat... Medžiaga, dėl to jos ir aptarinėjom. Jie nebuvo įtempti. Jo, bet tai čia ne bet. Čia tiesiog ta medžiaga nėra byloje. Tai dėl to ir nepolitizuojama, nes jie nebuvo įtraukti į bylą. Laiškų teisėtumas, pagristumas, iš kur jie, ar jie nėra padaryti su Photoshopu, kodėl jie pasirodė dabar, ar jie negalėtų būti atskirai diskutuojami? Tai pripažinau, prezidentūra. Žiūrėkite, išlikti negali, prezidentė vis dar eina savo pareigas. Jūsų požiūris yra koksai. Dabar dėl šitų dalykų, ar išsivalytų, šiaip, jeigu kaip, grinai, kaip pamoka būtų pradėtas skaidrus tyrimo procesas, gal paaiškėtų? Pamoka kam? Politiniam elitui. Mes matom suvargusi politinį elitą, kuris žiūri, kaip pasinaudos šitą situaciją, savo grupiai, kiek gaut naudos, ar ne, kai skaičiuoja taip. Konservatoriai savo žaidimus, liberalai savo, balsus. Ar ne, bet mes turėtume šimtaisiais valstybės atkūrimo metais galvot apie savo respubliką, kokią mes ją norim turėti. Pripažint, kad esam tikrai suvargę. Ir politinis elitas, ir intelektualinis elitas yra pavargęs, tarpusavį bekovojantis, susipriešinęs ir visa kita nerandantis bendros kalbos. Bet vis tiek, kokie be esam, reikia mėginti save kurt. Kitas dalykas, mes jaunų intelektualų nelabai išsiugdėm. Čia irgi problema kita. Mes turėtume juos ugdyti, turėtume galvot, kam tą valstybę atiduosim. Ir dar vienas dalykas, man atrodo, mes turim pradėti galvot apie savo valstybę ir imtis rimtos politikos. Rimta politika tai yra kalbėjimas apie savo tautos, savo valstybės likimą ir išlikimą. Va, šitos dimensijos, jeigu jos atsiras mūsų kalboje, mūsų svarstybose, tai bus pagrindas tarti, susitarti. Ir tada mes vertinsim Respublikos prezidentę visai iš kitų pozicijų. Ne tai sava, ne sava, patinka, nepatinka. O kaip jinai dera su mūsų žaidimo taisyklėmis, bendro gyvenimo taisyklėmis. Taip. Vertinsim Ramūną Karbauskį irgi taip, pagal tuos pačius principus. Taip. Valdai, žiūrėkit, palengvėtų Lietuvoje paprastų žmonių gyvenimas, jeigu įvyktų taip toksai va. Viešas procesas. Viešas procesas Dalios Grybauskaitės. Taip. Viešas teismas kažkoks. Tai... Nu, tai va toksai apkalta vadinasi. Visuomenė nu, turi teisę turėti nuomonę, bet ji negali nuteisti. Pas mus sprendimus dėl teisingumo priima teismo ir man nesuprantamas politikų noras dabar, žinot, susitarsim, nueis iki Strasbūro, čia nereikia nieko viešinti, mes darome savo gėdą, visus tuos dalykus reikia gražiai atidėti ir labai aiškiai dabar išsitirti šitą momentą, kuris gali iš tikrųjų tarpti kažkokiu esminiu posūkiu pačioj valstybei. Kas darosi iš viso tarp verslo ryšių, politikų, sakysim, kokia čia yra simbiozė, iki kokio yra nuėjusi, iki kokio, sakysim, iki kokios koncentracijos. Nes VSD, kiek aš dar spėjau perskaityti teidamas laidą, kad VSD yra paskelbta VSD informacija, kuri nu, paviešinta, bakas yra paviešinęs informacija. Ten iš viso labai aiškiai parašyta, kad yra pasikėsinimas užvaldyti pačią valstybę. MG Baltic, koncerno, verslo grupės. Ir dabar tokius dalykus, tokio masto dalykus dėti po kilimu, nu tai aš atsiprašau. Valdai, tai aš esu, kadangi ne tik tai atleistas, bet esu politinės byloje kaltinamasis už protestą prie prokuroro namų. Ir labai esu laimingas, kadangi mano jau byla yra nagrinėjama objektyviame teisme, likęs vienas posėdis. Ir būtų baisiausia šitoje visoje istorijoje, jeigu tai liktų viskas toj pilkoje zonoje, pusiau šitoje raštingoje VSD pažymoje, kur surašyta iš tikrųjų baisus kaltinimai, ten jau reikia iš karto uždaryti MG Baltica, nacionalinį verslą. Kas ten yra surašyta? Ir jeigu taip liks tokioj pilkoj zonoj, kaip tada visuomeniai jaustis? Ir baigdamas, aš vis dėlto norėčiau paprieštarauti ir pasakyti, kad vis dėlto
Europa ir Lietuva yra viena dalis ir nėra priešpriešos. Tikras lietuvis yra tikras europietis ir tikras europietis yra tikras lietuvis. Ir man atrodo, kad tikriausias europietis yra profesorius Vytautas Radžvilas. Pone Radžvilai, jūsų nuomonė. Nereikia būti pranašu, kad jūsų laidos klausimą, ar elitas gins Lietuvą, dauguma žiūrovų atsakys neigiamai. Galvodamas, kodėl prisiminiau Šarlį de Golį, Prancūzijos prezidentą, kuris yra pasakęs, tikras aristokratas, bet pasakė. Mes visada buvome neturtingi ir tai, buvo, ir tai yra natūralu. Kai jis mirė, netaršiausiai jo priešai savo pareiškimuose sakė, jo mirčiai negali likti abejingas nei vienas prancūzas. Todėl, kad net priešai suprato, kad tai buvo tikras politinio elito atstovas, kuriam Prancūzijos tauta ir valstybė buvo aukščiau visko ir svarbiausia, jis nediskutavo, nekalbėjo apie Prancūziją, bet tarnavo jai asmeniniu pavyzdžiu. Šiuo požiūriu, kol Lietuvoje bus tik kalbos ir nebus moralinio asmeninio pavyzdžio, tol mes elito nesukursime. Ir pirmas politikas, kuris tą pavyzdį parodys, taps naujojo Lietuvos tikrojo politinio elito kūrėjų. Ačiū Jums visiems, ačiū labai už šitą diskusiją. Aš atsisveikintama kviečiu Jūs rytoj į Patriotus. Nes ten mes, žinot, kiekvienas mes savo tą valstybę, nu, ko ieško žmonės ir kodėl jie tokie nepasitenkinti. Jie kalba apie teisingų ir nevienodos galimybės. Mes grįšime prie paprasto dalyko, prie perkasto atimto iš žmonių kelio į savo namus. Kai Lietuvos ryto televizija paskelbė vieną atvejį Telšiuose, kai Gabrieliaus Landsbergio, žmogaus, kuris na, labai griežtas moraliai savo oponentams, kai jo mamytė pasirodė, kad ir su tetom atėmė iš žmonių kelią į kaimą dėl to, kad tas kelias mažina jo žemės vertę, į mane kreipėsi kiti žmonės, kurie papasakojo, kad panašiais dalykais užsiima ir Gabrieliaus Landsbergio uošvis, Evaldas Čijauskas, mums pavyko susitikti su Evaldu Čijausku ir paklausti, ką jisai išdarinėjo. Čia jisai turėjo labai didelę karjerą Žemės ūkio ministerijoje. Ir ką jisai išdarinėjo, kada mėgino savo postą, tai yra patarėjo postą, išmainyti, kurį norėjo naikinti ministras, išmainyti į konservatorių paramą Seime. Visa tai rytoj Patriotuose, o dabar likite su Lietuvos ryto televizija. Viso gero.